Ten su... Filmuok, nes taip nematysi. Bet koks ilgas snapas. Ir uodega dar kokia va? Uodega tai ten... Ir matai, tie sparniukai visą laiką dirba. Aš iš pradžių galvoju, kad kandys didelė. Ir pažiūrėk, jis įkiša snapą. Jo, jo, ir kiekvieną žiedą visą peina. Bet čia tai geras. O ką jis daro tam žiedai? Nu, nektarą renka, valgo jisai, maitinasi. Atskrinda.